Prienai bent jau kol kas nugulė į Lietuvos klubų kapines, gal prisikėlus dar, tas krepšinis gal neišnyks iš Prienų, bet šiai dienai situacija tokia. Kaip atrodė jūsų diena, kai išgirdot tą žinę? Kaip sakant, buvo kažkaip tam ruoštasi, kaip tas sezonas buvo, kaip pasakė, kad tokios skolos, tai nu, tas žmogus norėjo Mariukas viską, kaip sakant, išplaukti, bet nu, per didelį skolos buvo. Ir realiai, kaip dabar būtų, gal net ta situacija geresnė iš vienos pusės, kai tas klubas turi atokvėpį ir galimybę vėl ateiti atgal, kada į ten, negu turėti tokią skolą ir kokia per, nu gerai, per 4 metus atiduoti. Tai reiškia, 4 metai komanda visą laiką bus prie paskutinių, jeigu neiškrenta viską, tai aš manau, šitas dalykas gal net kažkaip išėjo į naudą, nes jeigu prasidės to nuo regionų, gal per 1 metų išeis vėl į LKL, tai manau, būtų gerai. Pernai po jūsų žygdarbių su Jonava pasigirdo ir tokių nuomonių, kad jūsų filosofija iš esmės tiktų ir Lietuvos rinktiniai, kuri dalyvauja trumpose turnyruose, svarbi gera atmosfera, kur vieneriose rungtynėse, ne serijoje reikia įveikti kartais stipresnį varžovą. Kaip pats žiūrėtumėt į tokią galimybę hipotetiniam variante, kur sulauktumėt tokio pasiūlymo? Nu, tai ką, visai gal būtų visai nieko pasibandyti, ko tu esi vertas, bet visumoje mes... Sakau, su Kaziukas irgi mes senai labai žaidę, mūsų labai, labai yra panašumų žaidime, toks atviras žaidimas, mėgstantis atakuoti iš toli, tai manau, gal ten nebūtų, gal truputį gal tas iššūkis toks būtų, jau į Lietuvos rinktinę nuvėjęs, kaip sakant, pirmą kartą gal toks truputį vis tiek jauduliukas, viskas atsakomybė, čia klubas yra per prieš klubą, o čia už visą Lietuvą, tai čia... Gali prisidirbti visos Lietuvos. Duotumėt Valančiūnui tritaškį mest? Nu tai, kad jis ar duos ir neduos, jis sugalvos ir mes vis tiek per važyvas. Gali duot, neduot. Kak varaštis skrito ant parkėto per KMT pusfinalį, vėliau po pergalės serijai su Vilkais. Nebandėt rinkoje prasitestuot, kokie kaina po šitų pasiekimų? Kaina nežinau, bet aš šitą čia praeitų metų, kaip ir užsidėjau, jis yra pažadėtas vienam žmogui. Iš Elektrėnų tik tai vas niekaip nesusisikiu per tą visą. O taip tai buvo 1000 eurų žmogus, bet pažįstamas, tai žinot, kaip dovanojo, sako, jam tie pinigai nesmė. Jūsų klube užsimezgęs gražus toks ryšys su Jonavos fanais, kurie jūs palaiko gausiai ir išvykose, pasitinka vėliau ir Jonavoj, dovanoja jums šakočius ir taip toliau. Nėra turbūt tas ultrų palaikymo būdas, bet apskritai, ar ta bendruomenė kažkiek jūs skatina likti Jonavoj, būtent prisideda prie to? Tai faktas. Tai tikrai gerbėjai, meras, visa ta visa aplinka tikrai nebloga. Aš tik galiu pasakyti, kažkur sakiau, ir per 2 metus tai, ką sukūrėm, aišku, nešneko apie rezultatus, ką mes padarėm, tai čia, nežinau, iš fantastikos filmų kažkokio reikia įsimti tas epizodas, tai bet visumoje per tuos 2 metus padaryta, va, kaip tie, sakot, fanai, viskas, tai 2 metai tai yra trumpas realiai klube, nu, istorijoje 2 metai LKL, įsivaizduokit, ir ateina fanai pripažinami vieni geriausių, kaip sakant, lygoj, po to žiūrimumas, viskas, tai aš sakau, nu, čia viskas taip sukrito, rezultatai, nu, viskas gerai. Tiesiog tie 2 metai yra idealūs ir aš manau, labai, aišku, svarbu išlaikyti tą tokį lygį, bet ir labai sunku išlaikyti ir aš manau, šie metai va tokie bus irgi labai sunkus, aišku, kai visi sako, visą laiką jūs verkėt, bet visą laiką būna gerai, tai aš norėčiau, kad tie metai irgi tokie panašus būtų. Bet paverkt reikia vis tiek dar reikia. Reikia, būtinai ir verksim.